sniegu laikas sugrįžti ir į mūsų šaltuosius garažą. Pečiukas pakurtas, truputėlį apsišylam, atšils šiek tiek ir mašiną, bandysim prasibėgti, pasižiūrėti, kiek liko sveikų detalių iš po sezono, kiek jų pavyks suremontuoti ir kiek reikės susikinėti naujų iš SH Works ar iš dar kitur. Tai bandom įsivertinti situaciją ir pradėti standartiškai turbūt kaip ir kiekvienais metais pasiruošiant, tai lipdukų nuklijavimo ir detalių ruošimo dažymo. Galvojau, kad pats remontuosiu audinį, klijuosiu, taisysiu, špakliuosiu, taip sutaupysiu nemažai pinigų. Ir kai viskas susiklijuos, nesimatys nieko ir viskas bus puikiausiai. Bet kažkaip sudvėjojau šitoj vietoj ir pagalvojau, kad kadangi nelabai gerai moku dirbti su audiniu, plus reikės vis tiek pirkti medžiagas, nemažai laiko sugaišiu. Parašiau Tautvydui, iš kurio ir pirkau bodykitą, ar jisai negalėtų man pagelbėti ir suklijuoti mano sulūžusias detalės. Tai taip sutaupysiu tikrai, manau, ir laiko, ir pinigų, ir rezultatas bus gerokai geresnis, negu daryčiau pats. Kaip pirmų išvažiavimų dar laiko turim, tai manau, kad stresuoti tikrai nėra ko, viskas bus gerai. Svarbiausia, susidėlio darbus, susidėliosim prioritetus, darbuiliškumą ir viską spėsim laiku. Gerai, tai garaže lengvas jovalas, ant žemės senas liveris, mašinos priekis išdraskytas, nuardytas, gale ketvirčių nėra, bet visos detalės jau yra suruoštos, supakuotos ir sukrautos į mašiną, transportavimui pas Tautvydą į SH Works dirbtuvės, tai tikiuosi, kad pavyks jam prikelti jas naujam gyvenimui ir galima bus greitu metu vėl viską krauti atgal ir ruošti naujam dizainui. Žodžiu, varom, nuvešim detalės Tautvydui ir pakeliui pabandysiu užsukti dar pas gerbiamą Lapinską, nes, kiek žinau, šiais metais į trasą Lapinskas planuoja sugrįžti, pabandysim pažiūrėti, kaip sekasi ruoštis jam. Tai varom, nes čia tam garaže visam žinybė, atrodo, aš sėdžiu. Kol išlindau, atėjo pas mus ir pavasaris. Tikiuosi, kolegos nesnaudė taip kaip aš, žiemos miegų neužmigo ir įnirtingai ruošiasi artėjančiam sezonui, kuris jau kiek greičiau negu už mėnesį. Tai einam pažiūrėsim, kaip sekasi. O, kolega, kaip sekasi. Matau, irgi įnirtingai ruošiesi ir žiemos miegui tikrai neužmigęs buvai. Po pirmo sezono, tai va taip ir nebuvau išvažiavęs, po pirmų varžybų praeito sezono niekur nebuvau išvažiavęs, tai čia pastačiau, paskui išardžiau ir kol kas dar niekas nesurinkta. Tai va nežinau, gal spėsiu surinkti, gal nespėsiu, bet turiu planą B. Kokį planą B? Planas B stovi ten už tvoros, šiek tiek toliau, tai va nežinau, dabar viską dėliosimės, aš manau, kad rinksimės planą B ir galbūt vidury sezono galima bus išvažiuoti ir su šitą mašiną. Čia yra mano planas B. Aš jį prieš 2 metus nusipirkau,
Tarp kitko susiradau Vokietijoje, parsivariau jį. Man baisiai jo reikėjo, aš jau čia važiuosiu visur treniruotis ir leisiu laiką tik tai mašinoj dienas. Ir tai va, pravažiavau 2 kartus ir jau nebereikėjo man jo, pastačiau į patvorį, tai iki šios dienos. Koks dabar planas tolimesnis su Šūdalempiu, nežinau kaip tai vadini, turi gal... Demonas. Demonas. Koks planas tolimesnis Demono, tavo šito aikštelių Demono, aikštelių siaubo, ką tu jam nori padaryti, ką tu jam esi numatęs iki kol prasidės pirmos varžybos, į kurias važiuosi? Jo, tai planuoju šiandien aprinkti saloną šiek tiek, kad būtų galima įdėti į roll barą. Tai... Šiukšlės išimta prasme. Nu, išimt kėdę, ten dar kažką biškiai aprinkti. Bandysiu kuo daugiau visko palikti, kuo mažiau išardyti, išmesti, išdrakoninti. Tai va, įdėsiu shifterį ir greičiausiai irgi. Nu ir reikės testuoti jį, nes iš esmės tai čia normaliai jisai neištestuotas, reikia išsirinkti redukciją kažkokią, kokios aš ten noriu. Ir viskas, nu, bandysim važiuoti. Daugiau mažiau, ta prasme, trūksta sėdynių tikriausiai, diržų, rollbaro ir mašina daugiau mažiau atitiks semi-pro lygos reikalavimus, reglamentą ir galėsi pilnai važiuoti į varžybas. Nu koks pilnai važiuoti, žinai, su 2.5 čia pilnai neprivažiuosi, žinai, bet... Trasos, kaip sakyt, kokios trasos, tokia ir mašina? Jo, tai tu praktiškai teisingai pasakei, nes pirmos trasos tai yra tokios aikštelinės, tai aš nemanau, kad man, kad ir būčiau surinkęs, būtų smagu važiuoti su E92 tenais, tai tiesiog mašina ir trasa, manau, na aišku, žinai, dabar šiais laikais čia turbūt su 2.5 atvažiuoti semi-pro jau čia, žinai, nu, silpniausia mašina, nes silpnesnė turbūt jau nelabai kas atvažiuos. Tai... Yra tas momentas tikriausiai, kad 2.5 tikrai nėra gal tas stiprus labai variklis, gerai atsireguliavus jo kaip ir užtenka, bet iš kitos pusės vėl pažiūrėjus piniginės išlaidos, važiuojant su 2.5 tą patį, nežinau, Alytaus aikštelė, į dabar, kur bus pirmas etapas Šiauliuose, į tokias trasas, kur ten antro bėgio aikštelė su 2.2, kiek padangų pareikalautų ir kur, ar ne? Su arkliais, su 2.2, ta prasme, jisai ir per didelis yra, ir tos galios ten yra, per daug ten tiek nereikia. Tai tiesiog pabandysim visai ką kitą. Aš atsimenu tos laikus iš tikro, kai važiuodavom su plyta į aikštelės, į širyklas visur, tai turbūt, nu, labai smagu tada būdavo. Tai tiesiog nerūpestingi tie laikai buvo, tai tiesiog grįšim į tos laikus dabar. Tai kur dabar mes tave pamatysim su šitą mašiną artimiausiu metu? Aš manau, jeigu viskas tvarkoja, jeigu viskas pagal planą, tai balandžio mėnesį pirmose varžybose. Viskas. Galbūt greičiausiai dar į treniruotės išvažiuosim, nes jį kaip reikia ištestuoti dar. Spėsi? Tai manau taip. Manau, spėsim dar. Liko mažiau nei mėnesį. Tai ta prasme testuosim kiekvieną savaitgalį ir lieksim. Svarbu, nieks nesulūžt. Bet čia nėra kam lūžt per daug. Kas lūžt, tą taisysim irgi. Per daug nėra kam lūžt. Taip. Tai va, chebrytė. Tokios naujienos pas mus iš fronto. Lapinskas turi pasiruošęs Demoną, su kuriuo sudrebins semi-pro lygą. Iki sekančio.